16-ąją prasidėjęs BCFL KL pirmenybių reguliarusis sezonas gegužės 9-ąją dieną pasiekė savo finišo tiesiai. Sabetskis buvo mūsų ekranuose šalia Armino Urbučio, nespėjau pažinti ir čia Sirvydžio. Komandas pats atkovoja kamuolį. Kad pažinau, taip. Gal maskuojasi? Gal. Deividas Sirvydis. Kaip lankas traukia kamuolį. Čia tokia geras derinys, perdavimas po krepšį Lelevičiui, tiem varžovai neleidžia mesti. O Pulčius. Ten kažkokių šaltinių ar kažko, bet ką gali žinot, galbūt tai paskutinės Danusevičiaus rungtynės su Šiaulių apranga, bet jau kuriam laikui. Čia jis pasikūna, žaidžia, nepataiko. A, labai greitai. Panevėžiečiai laimėjo prieš Šiauliečius. Apskritai per pasarąsias aštuonerias šių klubų tarpusavio rungtynės. Wow! Karolis Giedraitis. Optimalų scenarijų panevėžiečių atakai. Prieš tai matėm Lipkevičiaus taškus po Maldūno rezultatyvaus perdimo. Dabar Martynas Varnas. Su Popovičiumi perdimas Slavinskui ir ten Danusevičius sutrukdė Čiukų Slavinskui. O Popovičius pelno taškus su Tomašo Pavelgos. Taip ir bus. Daugiau nei 4 minutės. 0 pelnytų taškų. 7 Bedlį atkabelės tiesiog. Derinys Mineikai, kelios užtvaros jam. 5 tritaškius prametęs Dovis Bičkauskis, būdamas laisvas. Nepagalvojame šešą. Jeigu Džordžia Gagičius gauna tiesiog polsio, Dovis Bičkauskis galbūt to polsio, tas polsis irgi nepakentų, bet čia jo rezultatai iš kurių tik tai 6 buvo taiklus. Gyfas. Atakuoja Sirvydį ir pelno taškus. Šiauliai kol kas neprasižengia nė karto per daugiau negu ketvertą sužaistų minučių. Relgas surando Maldūno, gavo Maldūno. Prasiveržimas ir ar bus ant parketo Kyfas? Ne, šis įgys atlieka perdavimą. Ir tą perdavimą. Trūksta Džiugui. Kyfas, du taškai. Maldūnas ant parketo. Tenai kamuolį nukreipti į krepšį. Varnas ieškojo Slovinsko. Koks aukštas perdavimas. Kamuolys pasiekė Bičkauskį. Varnas į kairį kraštą. Vyteniui Lipkevičiui per rankas. Taikliai. Sebe Bedlė. Šonas Armandas prieš gavo Maldūną. Perdavimas Šakinui Kyfui. Prašoka Bičkauskis. Ir graž kamuolį aikštėje Vytenis Lipkevičius. Bičkauskis. 8. Tritaškis ir antras taiklus. Bravo. Pavelkos užtvar Armandui. Ir štai susikūrė gerą galimybę atakai. Kaip ir prastesnis rezultatas negu sezono vidurgis. Armandas dar kartą. Ir kaip niekas nepadeda, nespėja Popovičius. Sutikinsita per pus. Šiauliu, Šiauliai. Varnas, laisvas. Niekas netrukdo ir nebeatakos turbūt svečiai. Išvenčia pergalę. 16 pergalę per 30 turų iškovoja Nenado Čanako auklėtiniai.